Dvasinis prautas yra vieta, kur stovi tiesos altorius. Jis bendrauja su Dievu, nors jo šeimininkas to nesuvokia. Šventoji dvasia atpažįsta puikiai, nes čia yra jos buveinė. Būtent čia galima klausytis Dievo balso, skelbiančio savo amžinąją meilę savo kūriniams. Todėl joje viešpatauja Kristaus ramybė ir juntama teikiamas dvasios džiaugsmas. Tad pasiūlysime jums praktiką. Užmerkite akis ir bandykite susitapatinti su savo dvasiniu protu. Atraskite jame Dievo altorių. Atraskite jame savo tikras mintis, kurios sutinka su Dievo mintimis. Bandykite išgirsti Dievo balsą savyje. Tėvo, motinos, sutuoktinio. Klausykite šio balso. Klausykite jo meilės skelbimo. Taip darydami, jungsite savo valią su dangiškojo tėvo valia.